Treneri, rungtynės, kurios žiūrovam turbūt buvo labai įdomios ir malonios, bet treneriam greičiausiai kainavo nemažai nervų. Tai man irgi įdomios buvo. Maloniai seniai pažįstami su kolega Virgiu. Matau, kad jam trūksta žaidėjo, mes irgi sumažinom savo sudėtį, Vasiliaus neleidom žaisti. Visai sakiau, net nepasirodyk saliai. Tai va, tai bandėm draugiškai žaisti. Ne visai gavosi aikšteliai, bet aš galvoju, mano žaidėjams tokia gera pamoka, nes tą darėm per treniruotės ir sakiau, kad nereikia įsileisti ten kažkokius sudėtingus dalykus, bet reikia mokytis paprastose situacijose skaityti krepšinį. Tai jie, galvoju, kažkiek tai gavo tikrai patirties. Ketvirtam kelinį klaidų komandos rinko tiek, kiek per pirmus tris kartus sudėjus. Tai Prienai irgi paskaitė ketvirtam kelinį krepšinio. Ne, čia mes taip darėm, kur mes nesupratom, kad jeigu jie ten pasikeitė, dar kažkas tai nereikia lysti vidų ir kažkur tai nuvetinėti. Tiesiog reikia išlaukti daugiau kantrybės ir skaityti, o paskui daryti. O kas apskritai lėmė tokį banguotą žaidimą? Dviženklė persvara, vienženklė, vienos atakos persvara, vėl dviženklė persvara. Labai daug pokyčių, labai daug bangavimo. Aš galvoju, kad nereikia, jūs gal žurnalistai taip manot, va, tai ten kažką tai blogai darė, dar kažkas. Dabar paskutiniu metu, per paskutinės dvi savaitės, jeigu matėte, tai yra tokių bangavimų, nuo 30 taškų, nuo 20 taškų įsilygina žaidimas. Ir čia nereikia kaltinti, kad komanda atsipalaidavo, dar kažkas. Čia yra sutapimas abipusis. Visai kitaip varžovai žaidžia, nebijodami rizikuoti, ten meta tokius sudėtingus metimus, kur žaidžiant lygų žaidimą, jie taip nedarytų. Tai jeigu nusišypso iš viršaus, tai žmonės pataiko ir žiūri, kad jau išlygina rezultatą. Tai dėl to tai būna. Nereikia vienareikšmiškai kaltinti, kad ten nesiginė ar atsipalaidavo. Aišku, būna dalis to, bet yra toksai kompleksinis dalykas. O psichologiškai, emociškai labai svarbi pergalė buvo? Kiek taip, svarbi? Taip, labai. Šiuo metu svarbiausia. Nes pralaimėjus, tai ir persvara tarpusavio rungtynių, ir turnyrinė lentelė, paskui sunku. Su gretimais varžovais reikia sužaisti geriau.